ką, sveiki, seniai nedaryta energikai raiška. Čia šyla siūlai, po lempom įkaitinami, matot net kokie plaukeliai atlindę. Ir dervoje prasimirko. Sutempėm į vieną gyslą. Ir važiuojam ir tempę tam toliau taip tiesiai. Iškai prisilečiau. Muzika groja, smagiai čia linksminamės, armatūrą viniodami. Ir tiek, ir išeina jau pašilusi armatūra. Nu, kaip sufokusuosim, wow. Tempia pro vandenį, atšaldo. Ir šitas traktorius, realiai šitas aparatas tempia visą liniją. Ir važiuojam. Taigi va, dar 23 metriukai ir galėsiu eiti papakoti. Daugam įdomu buvo, kaip čia kas vyksta. Tai padirbus prie jo, tai tikrai yra fainas, geras produktas. Visiškai. Anksčiau aš pats asmeniškai jo netikėjau. Biškį tėtis gydė mane ant jo. Jaučiausi, kad taip gydo. Bet dabar pasidarbavęs prie jo, tai suprantu, kad čia yra jisai novatoriškas ir einantis į priekį. Tai netgi va matosi kaip blizga, ne? Tie siliukai, ta prasme, kaip to armatūra yra skirti užarmavimui, kad būtų kuo didesnis sukibimas ir tiek. O šiaip, kas daug kas klausė, tai va, armatūrai, tai va tokia lanksti. Kaip sakyčiau, virbas ir jinai atsistato. Ir tiek, tai o kampai dažniausiai pjauni ir surišinėjai su dirželiu, jeigu kažkokie pamentai, pamatai ar ostverkas ar panašiai. Tad, manau, šiam video gal būtų tiek. Ir daugiau, nežinau, ką čia papasakoti. Tempia, gamina, šiuo metu turim aštuntuką, gaminam standartiškai. Prekiaujam Litagrose, tiesiogiai pas save. Turit klausimų, skambinkit, rašykit, komentuosim, padarysim. Tad, ačiū jums.